Bičkauskis iš trijų taškų zonos ir taiklus jo metimas. Pirmoje dalyje yra nepanikuoti, jeigu žiūrint iš jų varpinės. Žaisti savo krepšinį, bet kol kas tai į jų krepšinį irgi nepanašu. Dovis Bičkauskis palieka už nugaros ir Čepukaitį, ir Luka Aukštikalnį puikiai pralenda. 2-9 laimi Lietkabelis. Trimis tritaškiais pradėjęs antrąją rungtynių dalį. Dovis Bičkauskis vėl taranuoja Luka Aukštikalnį. Vėl Bičkauskis 2-2 žaidžia su Mindaugu Kupšu. Gali pagauti Lietuvos rytą, bet jau dvi pergalės skiria klaipėdečius nuo vilniečių. Čia Dovis Bičkauskis. Dovis Bičkauskis atakuoja Lorenzo Williamsą. Vienas prieš vieną. Bičkauskio sunkus metimas viena ranka ir Utenos Juventus. Bičkauskis ir jis meta iš toli, nepaisant to, jog Lukas Aukštikalnis buvo šalia. Tai yra gera žinia Utenos Juventus komandai. Pasvalio ekipa lieka su 11 pergalių. Kėlinio pabaigos, Dovis Bičkauskis. Dar vienas tritaškis metimas, 28-asis taškas. The LKL League tweets in English. Make sure you follow them.